Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos, Laisvės televizijos X YouTube kanale. Šiandien vėl grįžtam prie jūsų klausimų, tuos, kurie siuntėt mūsų paštu unbox@laisvės.tv. Ir prieš pradedant atsakyti jūsų klausimus, norim prisiminti tai, kad galima buvo laimėti Xiaomi Mi Band 4, siunčiat savo nuotraukas, tai mes mūsų labai kompetitingą komisiją susėdom ir apžiūrėjom visas nuotraukas, daug nuotraukų buvo, gal koks 50 ar 60 kažkur grubiai nuotraukų, tai buvo darbo čia mums išsirinkti, tai mes turime, paskelbsim top 3 ir dar kelis honorable mention, kurios norime irgi paminėti. Tai pirmas, tikrai kritęs į akį yra šitas vyrukas. Labai gerai, gerų laikų pagauta nuotrauka. Aišku, negalima duoti geriausio apdovanojimo jam, bet labai norėjom paminėti. Tikriausiai, tikiuosi, nieko jam neatsitiko po to. Šita nuotrauka buvo daryta su Xiaomi Mi 9T telefonu. Gerai, kitas honorable mention yra šitas nuotraukytės su bitėm, fotkintas su Xiaomi Redmi 4X. Tiesiog norėjom paminėti, kad labai žinau, kad šitas telefonas nėra pats geriausias fotkinimui ir jis neturi gero labai zoomą, tai reiškia, labai arti turėjo būti žmogus priejas, tai vat sveikinu už drąsą. Dar vienas honorable mention, tai yra su iPhone 11, ne, pro darytas kadras su katinuku, labai gerai pagautas, aišku, šviesos buvo daug, tai labai džiaugiamės, kad naminius gyvūnus fotkina, tai labai gražu į kartais į tokius pasižiūrėti, tai sveikinu, tikrai neblogas kadras. O dabar perinam prie mūsų top 3, kurios mes išsirinkom, tai trečioje vietoje yra tokia nuotrauka, kurios net galvojom, kad reikia patikrinti Google'e, ar nėra kažkur vokta nuotrauka, tai pasirodo ne, darytas su Huawei P30, ne, fejerverkų tokia nuotrauka, tikrai gražiai spūdingai atrodo ir sveikinu, turi gerą kadrą, kurį gali dėti ant puzlės ir paskui netgi sudėliot puzlį ir dėti ant sienos. Antra vieta tikrai skyrėme tokiam labai gražiam kadrui tarp rūgių, ar kas čia bebūtų. Labai tikrai gražiai su šviesa sužaista, matosi žmogus išlaukia tinkamą šviesos. Tai šitas kadras buvo darytas su Honor 10 telefonu ir Edvinas nušlovė antrą vietą. O pirma vieta yra su Huawei P30 Lite daryta fotografija, irgi naminis gyvūnėlis katinukas. Galbūt pati kokybė nėra pati aukščiausia nuotraukos, bet tikrai labai ekspoziciškai gražiai sudėliota ir matosi ir šiaip sunku naminį gyvūną fotkinti, kad jisai būtų taip, kaip tu nori, kad būtų ir labai gražiai sužaista su šviesa ir su šešėliais, žodžiu, tikrai labai sveikinam. Aurimą! Tikrai labai sveikinam Aurimą. Mes su tavim susisieksim elektroniniu paštu, iš kurio tu siuntei šitą nuotrauką ir susitarsim, kaip tu galėsi atsiimti savo prizą. Viskas. O dabar važiuojam prie jūsų klausimų, kuriuos siuntėt. Pabandysim greitai, nes praeitą kartą labai užsilėtinom. Tai pirmas klausimas yra iš žiūrovo Luko. Jis klausia, kokį telefoną tiesiog geriau pirkti. Ar iPhone 11 Pro, ar S20 Ultra. Ir iki šiol turėjo Samsungą seną. Tai labai svarbu yra to prioritetai. Jeigu niekados nesi bandęs iPhone ekosistemos, visą laiką tikrai sakau, kad verta bent kartą pabandyti ir peršokti vienam savo mobilių telefonų sezonui ant Apple sistemos ir įsitikinti, kad galbūt ši sistema gali būti tau arba ne. Jeigu man pačiam reikėtų rinktis, tai aš tikrai rinkčiausi iPhone 11 Pro Max, o jeigu šiuo metu, būtent dabar pirkti telefoną, tai aš galbūt net sakyčiau truputėlį luktelti ir pažiūrėti, ką pasiūlys su Note'u naujų Samsungas ir galbūt netgi palaukti 12 iPhone'o, jeigu gali savo tą leisti. Gerai, kitas klausimas, Julius mums atsiuntė žiūrovas, klausimą apie telefoną iki 150 eurų, ką jam rinktis. Tai labai sudėtinga yra kažką rekomenduoti tokią kainą. Jeigu tikrai nori pirkti iš parduotuvės kažką naujo, tai manau arba Nokia 2.3, Nokia taip. Vien tik dėl to, kad Nokia's visiškai neapkrauna operacinės sistemos ir būna su Google'u tokiu, koksai, su Android'u tokiu, koksai jis turi būti. Xiaomi telefonai 8A Redmi irgi geras pasirinkimas, o jeigu nori kažką brandinio, Samsungo A20 serija irgi gali būti tau tinkamas telefonas, bet žodžiu, galbūt netgi kartais geriau yra
pasižiūrėti antrinę rinką, galbūt nueiti į skelbimus ir pažiūrėti kažkokius naudotus telefonus. Už tą kainą tikrai gausi kažką geresnį į savo ranką, negu iš parduotuvės į kitos sumos. Kitas klausimas iš žiūrovo Dovido, labai man patiko šitas klausimas, daug surašyta, čia gali dabar paskaityti ekrane, susistabdė pilno jo klausimą, bet overall klausė žmogus, jisai žiūri JBL Flipo 5 kolonėlį ir matė ir skaitė daug kur, kad gali būti trys skirtingi variantai su skirtingais serijos numeriais pradžia ir ką galėtų tai reikšti ir iš tikrųjų taip gali būti, kad skiriasi tos kolonėlės. Taip pats pasiskambinau JBL atstovą ir paklausiau šito klausimo, nes pats tikrai nežinojau šitą dalyką ir labai įdomu buvo sužinoti. Tai taip sakė, kad tos raidės prieš serijinį numerį skirtos skirtingam regionui. Pas mus Europoje, jeigu parduotuvėje pirkti, greičiausiai gausi visą laiką vieną ir tą patį. Be abejo, kad iš grey rinkos, dark rinkos, aš nežinau, iš skelbimų galėtum gauti kažką ir iš kitos rinkos atsiųsto prietaisą, bet jis labai abejoja, kad gali skirtis tokie dalykai, kad kažkokios detalės naudojamos kolonėlės surinkti yra kitokios, ar speakeriai kitokie, ar rampas kitas, bet esmė yra ta, kas sakė, gali garsas ir garso kokybė skirtis tada, jeigu netyčia bus ne tas softas surašytas į pačią kolonėlę. Kiekvieną kolonėlę galite atnaujinti, prisijungę prie JBL Connect Appso ir atnaujinti naujasią softą, ten truputėlį kartais pakeičia į equalizerį ir gali dėl to skirtis ar švarumas, ar garso kokybė, ar žemų dažnių skirtumas, taip kad jisai sako, kad neturėtų tai būti ir tiki, kad tai yra tiesiog softo problema, pas vieną kolonėlę vienoks softas, pas kitas kitoks ir dėl to gali skirtis. Tai ačiū Dovidai, tikrai geras klausimas ir važiuojam toliau. Tai žiūrovas Saulius klausė dėl nešiojamo kompiuterio, išsirinko du skirtingi penktukai ir skirtingos grafikos plokštės. Tai Sauliu tikrai noriu pasakyti, kad abu kompai yra geri, į 5-7 kartos procesorius yra šiek tiek prastesnis pagal bandymus apie 20-24%, bet jisai turi geresnę vaizdo plokštę. Jeigu tau reikia daugiau procesinės galios, tai rinkis tą naujesnį su į 9 kartos procesorium į penktuku. Jeigu reikia daugiau grafinės galios, rinkis pirmąjį variantą, kurį parašėjai su 1060 vaizdo plokštė. Žiūrovas Dominikas klausė nuomonės mūsų apie kompiuterį, kokį jam parekomenduoti kelionėms, kad galėtų greitai dirbti su vaizdo medžiaga. Tai galiu iškart pasakyti, kad labai svarbu žinoti, jeigu dar rašysite biudžetą savo, nes mes galim bet ką prisvaigti čianai, bet jeigu man tektų rinktis ir kažkam rekomenduoti ir nežiūrint į pinigus, du variantai be abejo, visą laiką siūlysim MacBook Pro tam, kam mano manimu geriausias ir kelionės, ir nešiojimui, ir tikrai tvarkingai veikiantis kompiuteris video montavimui. Ir jeigu nepatinka macOS sistema, tada matyt kreipčiau dėmesį į Dell XPS net gal 15, nes jie su galingesnėm vaizdo plokštėm truputėlį yra ir su tuo tikrai sudarybės. Ypač nauji variantai dabar, kurie išėjo šitais metais, tikrai labai grakštus, nauji dizainai ir labai labai fainas ekranas yra, kur beveik nieko, jokio rėmo nesimato, tai tikrai labai gražiai atrodo. Tai vasiūlyčiau už tuos variantus. Jau. Kitas laiškas atkeliavo iš mūsų žiūrovo Tito, kuris mus labai seniai žiūri. Ačiū tau, kad mus seniai žiūri ir perki daiktus, ką mes apžiūrim. Labai gerą pasiūlymą laiškė davėjai dėl tų visų rugged telefonų. Pabandysim, kad nors padaryt, aš manau, šitą dalyką tikrai geras. O ką tau galėčiau parekomenduoti, tai aš žinok, man pačiam yra labai keisti prietaisai tie visi rugged telefonai, žinau, kad jie turi savo nišinę rinką. Tai kai aš keliauju, buvo Amerikalnus išlėkę ir dar kažkur, tai aš buvau nusipirkęs rugged dėklą telefonui. Aš nenoriu keisti telefoną keliaujant, noriu turėti tą patį gerą telefoną, bet galima turėti ir gerą, labai gerą jam dėklą. Aišku, jie kainuoja daugiau, tokie kaip, pavyzdžiui, aš kalbu dabar apie 11 Pro, tarkim, iPhone'us, yra tokie duš dėklai, Joto, koks čia dar Fresh Series tokie dėklai, kurie tikrai atlaiko daug vandens, yra tikrai tvirti. Juos kartais sunku įdėti telefonus, reikia padirbėti, bet jeigu tu ilgam laikui iškeliauji, tai jie gali tikrai atstoti tą ketą ar nežinau, kitą kažkokį rugged telefoną ir tu turėsi tą pačią gerą kamerą, tą patį gerą procesorių ir visą informaciją, kurią tu šiaip turi savo telefonas. Tai aš manyčiau, pasiūlymas yra tiesiog labai gerą dėklą išsirinkti tavo aktyvam gyvenimui su
telefonu. Sujungsiu du klausimus į vieną. Vilija žiūrovė parašė ir Evaldas apie nešiojamus kompiuterius. Vilija nori mokslams ir laiko praleidimui, o Evaldas būtų žaidimams. Tai Evaldui galiu atsakyti tikrai už tą kainą, ką tu nori, 800 eurų. Tikrai labai rekomenduoju Lenovo i5-40. Dabar yra už 800 eurų labai geras variantas su i5-ku, 512 SSD ir 1650 plokštė. Tai 800 eurų už tokį kompą jau su operacinė sistema yra tikrai labai geras variantas. Ir pats šitas kompas labai daug gerų atsiliepimų turi per visus praeitus metus surinkęs. O jeigu dar gali šiek tiek palaukti ir galbūt per tą laukimo laiką galėsi kažkiek pasitaupyti, tuoj turėtų pasirodyti Lietuvoje Lenovo Legion 5, kur bus atnaujintas variantas šito kompiuterio ir bus kažkas irgi nuostabaus, tikrai galbūt šiek tiek brangiau, iki 1000 eurų jau tada bus, bet galbūt spėsi pasitaupyti. O Vilijai laiko praleidimui galbūt irgi galėčiau siūlyti tą patį kompiuterį, bet Vilijai reikėtų žinoti jūsų biudžetą, visą laiką prašau parašykit žmonės biudžetą, kai klausėt kažkokį klausimą, tikrai siūlyčiau Asus VivoBook S5-3-3. Plonytis, 15 solių, daug SSD talpos, 512, nauji procesoriai 10 kartos, tai nestabdys jūsų darbo, jūsų mokslo ir viskas veiks tikrai gerai ir turbo lengvi ir dar daug spalvų pasirinkimo yra jo, tai kiekvienas ras savo kažką jame. Šiam kartui tiek, laiko daug nebeturim, nenorim užtęsti filmuko. Ačiū, kad žiūrit mus, ačiū, kad klausėt klausimų. Ir tuo pačiu ateinančią savaitę įkelsim dar vieną filmuką, kur pasistatysim naują konkursėlį, kur galėsit sudalyvauti ir laimėti priziuką. Tai vat, dar kartą ačiū, kad žiūrit ir ate.